1-50. Neptūnas dar gali pamatyti ir 100 pradžiuginti savo sirgalius. Aaronas Bestas, žmogus dalyvavęs oro karaliaus konkurse, karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvirto metu. Pataiko jau antrą kartą iš eilės, iš to paties taško. Krisas Loftonas apvogė Gytis ir Rutavičių, sunki pradžia. Juventus gynėjai, porą klaidų. O dabar Gerajus Grantas dėjimu iš viršaus uždaro Kriso Loftono perdavimą.